Labadiena, gerbimi moksleiviai. Šiandieną mes pradėsime dirbti su struktūriniais sąrašais ir mes pabandykime įsiaiškinti apie struktūrinius sąrašus. Kaip jie dirba, kas jie yra. Tai dabar pirma bus teorinė dalis, o paskui aiškinsimės ir praktiškai kaip dirbti. Taigi struktūriniai sąrašai. Sąrašų vadiname, kai jo sąrašo viduje yra dar papildomų sąrašų. Kiekvienas žemesnio lygio sąrašas yra dešiniau aukštesnio sąrašo atžvilgiu. Nu, tai šitą 6-7 klasėje jūs turėjote eiti ir šitas jums jau žinoma, kaip struktūriniai sąrašai apskritai atrodo. Struktūriniai sąrašai gali būti numeruojamasis sąrašas, va kaip ir atrodo, tai skaičiukai viskas, ir ženklinamasis sąrašas. Kokie naudojami įrankiai struktūriniuose sąrašuose? Tai ženklelėms kurti mes matome tokį įrankį, kaip čia kairėje parodyta. Tai sukurti sąrašus su ženkleliais, norėdami keisti ženklelio išvaizdą, spusti kaip rodiklę. Ne? Va čia yra rodiklė tokia. Na ir numeruojami sąrašai, tai yra skaičiukai. Jos galime numeruoti sąrašai, norėdami pasirinkti kitus numeravimo formatus, spusti kaip rodiklę. Tai galima čia formatus pasikeisti, kad būtų romėniškai, ten reiškia kitokiais raidėmis rodome sąrašai. Na, o išplėstinius sąrašus formuoja šitas įrankis. Kelių lygių sąrašą, kurkime kelių lygių sąrašą, kuriame galėtume tvarkyti elementus ir kurti struktūrą. Taip pat galite keisti sąrašo atskirų lygių išvaizdą arba dokumento antraštėse pridėti numeravimą. Štai kaip pavyzdys atrodo, reiškia, kelių lygių sąrašo vedlys. Na ir mes šiandieną dar dirbsime su ypatybių langu, tai apibrėžti naują kelių lygių sąrašą. Ten aiškinsimės, kaip tai viskas dirba, kada reikia formatuoti. Ypatingai atkreipkite dėmesį, kurie ruošiasi egzaminui, kad egzaminatoriai, kurie tikrins jūsų darbus, būtent žiūrės į šitą ypatybių langą, ar ten tikrai tie duomenys, tie skaičiai sudėti, kokie buvo reikalauti egzamino metu. Na ir įrankiai. Va čia, kurio aš nekėjau, tai ypatybių langas, kuriame galima lygius nusistatyti, galima jų kraštinės atitraukimus visus padaryti, dar kitokius formatavimo dalykus pridėti, žingsnius galima pridėti, jeigu tabuliatoriai naudojami. Na ir čia viskas parodoma, kaip reikia dirbti. Mes pabandysim ir su juo padaryti. Dabar tik tai teoriją susipažinti. Na va, galima stilius pakeisti užrašymo. Na, mažinti, didinti įtrauką galima tiesiai pagrindinio lango, nebūtinai eiti į ypatybės, ypatybių langą. Ypatybių langė galima tik tai susitvarkyti galutinai. Tai mažinti įtrauką, pritraukti pastraipą arčiau paraštės, didinti įtrauką, atitraukti pastraipą toliau nuo paraštės. Na ir papildomi įrankiai, tai yra pastraipų žymėjimo įrankis, tai paslėptas formatavimo simbolis, jis labai yra naudingas, kada mes norime matyti, kiek tarpų palikta, kiek kokie atstumai yra, tai jis labai naudojamas. Taigi, mygtukas rodyti slėpti, čia yra. Na ir susipažinsime dar su teptuku, kuris koreguoja mūsų struktūrinio sąrašo dokumentą ir parodysiu, kaip su to teptuku galima dirbti tiek su sparčiais klavišais, tiek paėmus. Daugiau gal rodysiu, kaip paimti tą teptuką ir pakeis kažką tai. Na, o čia galima įsiskaičius ir pasinaudoti su to teptuku, kai norime kažką tai pakeisti, kažkokią klaidikę. Taigi, naudokime formato teptukus, skirtukė pagrindinis. Taigi, teptuko naudojimas dar yra. Spalva gali keisti, šrifto dydį, kraštinių stilių, teksto, grafikos dalimis gali būti naudojamas. Galite kopijuoti visą formatavimą iš vieno objekto ir pritaikyti kitam objektui su teptuku. Taip pat teptukas
naudojimas, kada pasirinka tekstą grafinį elementą, kurį formatavimą norim kopijuoti. Pastaba, jei norime kopijuoti teksto formatavimą, pažymėkite pastraipos dalį, jei norite kopijuoti teksto ir pastraipos formatavimą, pažymėkite visą pastraipą kartu su pastraipos žyme. Formatavimo teptuko naudojimas. Skirtukė pagrindinis, pusilkite formatavimo teptukas, žymeklis pasikeičia teptuko piktogramą. Teptuku pieškite virš pasirinktos teksto arba grafikos ryties, kad pritaikytumėte formatavimą. Tai veikia tik vieną kartą. Norėdami pakeisti kelių dokumentų pasirinkimų formatą, pirmiausiai turėtų du kartus pusilti formato teptukas. Norėdami sustabdyti formatavimą, paspauskite Escape. Pastaba, formato teptukas geriausiai veikia naudojant grafinius piešimo objektus, automatinės figūras. Vis dėlto galite kopijuoti formatavimą iš paveikslėlio kraštinės. Na ir šitą visą literatūrą aš paėmiau iš vadovėlio, tiek savo patirties padėjau. Ir, reiškia, jums užduotis yra iš šito vadovėlio įsigilinti dar į struktūrinius sąrašus bei padaryti užduotis, kurios yra 130-133 puslapį, ypatingai tie, kurie ruošiasi egzaminą. Na ir vadovėliai, kurie ir Word Helpas taip pat man labai padėjo. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Taigi dabar parodysiu, kaip struktūrinį sąrašą tau dirbti, daryti su Word praktiškai. Tai pabandysiu aš padaryti savo vardo ir savo vardo tokį stulpelį ir struktūrinį sąrašą padarysime su stulpeliu. Tai šeštoje klasėje mes mokėmės iš viso struktūrinį sąrašą padaryti. Tai mes pabandykime struktūrinį sąrašą ženklinimo. Ženkliukų pasikeitimas čia yra. Ženkliukų dar kitokį pakeitį galima pakeisis nuo, reiškia, ženklinimo ženklelį, galima pasirinkti paveikslėlį, galima simbolį įsidėti iš vindingų, webdingų ir taip galima ir net įsidėti ir kitokius savo sukurtus. Tai šitą dalį kaip ir lengvai suprantama, nes šitą dalis praeita, taip pat galime ir skaičius padaryti bendram sąrašui, taip matome, reiškia, kaip viskas šitai darome. Šitą jūs žinojote ir šeštoj klasė, ir penktoj buvo, mes mokėmės, bet dabar mes mokysimės truputį kitaip, tai mes kursime struktūrinį sąrašą su keliais lygiais, tai aš pasiimu lygių pažymiu ir štai mes jau tarsi lygius turim, bet mes nieko nematome. Dabar pažiūrėkime, padarykime lygius, padarysim trijų lygių. Tai nuo dešiniau truputėlį paeisime. Matome, su kokiu įrankiu aš darau. Dešiniau. Na ir dar padarysim dar vieną papildomą lygį. Dar vieną dešiniau. Ir iš karto lygis pasidaro. Dešiniau. Ir čia jau nereikia. Dabar šitą visą, reiškia, darbą, kurį padariau, jį reikėtų sutvarkyti ypatybių lange ir padaryti tam tikrus formatavimus. Kaip mes tai darysim? Paspaudžiame nuorodą, kur yra lygiai. Pasiimam apibrėžti naują kelių lygių sąrašą. Štai pas mumis yra, galima įskleisti į didesnį. Ir dabar pabandykime pažiūrėti, ką čia galėtume padaryti. Tai pirmas lygis. Tai va čia, kur yra Artūras vienas, tai būtų pirmas lygis. Ir ką mes galim padaryti? Mes galim keisti šriftą. Mes galime paryškinti, pavyzdžiui, sakykime, 14 padaryti. Galima su spalva padaryti, tai raudoną, sakykime, tą skaičiuką padarysime, ne? Va, ir galima kažkokį pabraukimus padaryti, na, dabar pabandykime, kad čia nustatymą, ne? Toliau antras lygis paspaudžiamas, padarome, kad šriftas būtų kitoks, tai, sakykime, 12, būtų, sakykime, paryškintas ir mūsų tiek užteks, sakykime, ne? Spalvą kitokią padarom žalę, kad mums žalia būtų, sakykime. Va, matom žalę
Ir dabar trečias lygis, kad čia būtų dar su raidelė prisidėtų, dar raidelė kažkokia, ne, mažytė raidelė, matome, kad būtų. Ir šriftą padarom mažesnį, 8 kokius. Ir pažiūrėkim, kaip mums formatuos. Aišku, galim dar skaičiukus sudadėti, kokie mums nurodyti būtų. Sudėti, galima susieti su stiliumi, taip toliau. Bet šį kartą nebandysiu, jūs galėsite per užduotis išbandyti, kaip tai veikia. Ir paspaudžiam gerai. Na ir matome, kad pasidarė tai 14, 12 ir 8. Na ir pasidarė su spalvinimais, su viskuo. Taigi, sėkmės jums įspręsti užduotis, ypatingai atkreipiu dėmesį tie, kurie ruošiasi egzaminams, šitą dalį labai atkreipkite dėmesį, pasibandykite, padarykite užduotis visas, na ir kartu išmokite ypatybių langą, kad formuoti struktūrinį sąrašą teisingai ir gražiai. Tai ačiū, kad žiūrėjote.